Sveiki, sveikinu visus iš Berlyno. Šiandien lankausi Berlyne, turime konferenciją, susitikimą su partneriais ir draugais. Berlyne jaučiama šventinė nuotaika. Švenčiamos Berlyno sienos griūties 30-metis. Labai svarbi data. Data, kada kuri pakeitė ir Berlyną, ir Vokietiją, Europą ir europiečius. Tai svarbi diena ir Lietuvai, kadangi nuo to matyt prasidėjo apskaitai nauja laiko atskaitos sistema. Bet mes įnešėme indėlį. Mes padarėme savo darbą, kad griūtų Berlyno siena, kadangi niekad netikėjome, kad sienos turi išlikti Europoje. Todėl aš dar kartą sveikinu visus su puikia diena, su diena, nuo kurios galima sakyti, iš tikrųjų paspartėjo bendros vieningos Europos kūrimas ir tikiuosi, kad mes tą darbą tęsime. Mes esame verti to. Iki.